Labas, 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 sveiki sugrįžę į mano kanalą. Tai šiandieninė istorija bus apie porą, kuri galbūt, jeigu niekada nebūtų susitikus, galbūt nebūtų įvykę tokie visi siaubingi, siaubingi dalykai. Bet kai ši pora susipažino ir kai jie tapo vaikinas ir mergina, jie tiesiog patapo siaubingai, siaubingi žmonėmis ir pradėjo daryti siaubingus, siaubingus nusikaltimus kitiems būtent asmenims. Tai šiandien istorija bus apie Alton Coleman ir Debra Brown serijinius žudikus. Bet kaip visą laiką, pradėkime visą šitą istoriją nuo pat pradžių. Altonas Colemanas gimė 1955 metais lapkričio 6 dieną Vaukegane, Ilinojaus valstijoje. Tai šiek tiek apie pačią jo vaikystę. Ji buvo labai tragiška jau nuo pat jo gimimo akimirkos, nes teigiama, jo motina, tiksliai jos vardo net nežinau, kad kai ji pagimdė šitą berniuką, ji nusprendė, kad ji nenori šito vaiko, nes ji pati buvo dar nepilnametė ir apskritai užsiiminėjo būtent prostitucija visa, dėl to tas vaikas būtent ir gimė tokiu būdu, kad ji tiksliai net nežinojo, kas yra būtent berniuko tėtis ir ji nusprendė, kad ji nori atsikratyti šito vaiko, dėl to, kai tik berniukas gimė pats Altonas, motina jo išmetė jį į šiukšlių dėžę. Ir teigia, kad jis ten pats numirs ir tiesiog jinai gyvens savo tolimesnį gyvenimą. Ir tiesiog tikriausiai net negalėjo išlaikyti ir šito berniuko, bet kodėl tuomet šito berniuko ji nenorėjo atiduoti įvaikinti kažkam, net neįsivaizduoju. Bet teigiama, kad pati močiutė, tai yra šito Altono močiutė, kai jis sužinojo, kad berniukas buvo išmestas į šiukšliadėžę, iškart nubėgo, patikrino ir dar berniukas vis dar buvo gyvas ir ji nusprendė, kad ji vis dėlto pasims šitą vaiką ir ji kažkaip kaip nors užaugins šitą berniuką ir kiek vėliau, kai jau praėjo šiek tiek laiko, pati motina berniuko irgi susiprato, kad jinai irgi iš dalies kaip ir prisidės prie berniukų išlaikymo, galvojot, kad jeigu močiutė pasiėmė šitą berniuką į globą, kad galbūt šito berniuko Altono gyvenimas pagerėjo, bet dėja taip nebuvo, nes teigiama nuo pat vaikystės, kadangi kiek supratau, tiek pati močiutė, tiek pati mama Altono, jie gyveno vienam tam name, pati jo mama berniuko, ji visą laiką užsiiminėjo tą prostituciją ir jo motina atsivesdavo tuos pačius vyrus į tą patį namelį, dėl to vaikas ir kiti vaikai visą laiką matydavo visus šitus dalykus, kas vyksta su jų motina ir taip pat buvo smurtas šeimoj, smurtas buvo visokių formų, tiek seksualinis, tiek fizinis, tiek emocinis. Seksualinis dažniausiai smurtas būdavo nuo tų pačių klientų. Nes tikriausiai, kai tie klientai ateidavo, jie norėdavo užsiimti paslaugoms su ta motina, bet tikriausiai, kiek vėliau, nežinau, norėjo užsiimti ir su šitu vaiku. Jį tiesiog išprievartaut, bet kažkodėl jo mama ar močiutė niekada negynė ir teigiama, kad šitas Altonas nuo pat vaikystės patyrė seksualinį smurtą ir ne vieną kartą nuo skirtingų asmenų. Kai šitas berniukas, kai jam suėjo 5 metai, jis jau pirmą kartą kaip ir pakliuvo į būtent akiratį policijos, nes buvo užkviesta policija ant šito pačio berniuko, kas skamba tikrai labai crazy ir aš vis galvoju, nesuprantu, ar čia klaida, ar kam esmė, kodėl čia taip išvis parašyta, bet buvo teigiama, kad vieną vakarą mama atsivedė tuos savo klientus į tuos namus ir pas tuos klientus dingo kažkokie asmeniniai daiktai. Ir jie nusprendė, kad tikriausiai berniukas paėmė tuos asmeninius daiktus ir ne tai, kad bandytų surasti tam pačiam name, kur tie daiktai yra. Tie klientai jie nusprendė, kad jie nori vis dėlto iškviesti policiją. Ir berniukas buvo kamantinėjamas ilgas valandas ir galiausiai berniukas pasakė, kur jisai paslėpė tuos asmeninius daiktus. Nors tikrai, manau, visą šitą situaciją buvo galima išspręsti ir daug lengviau. Kiek vėliau teigiama, kad kai berniukui buvo 11 metų, jis jau turėjo kaip ir šiokių tokių, kaip ir priklausomybių nuo pačio alkoholio, nes, kaip jau minėjau, jo namai buvo tiesiog tragiški, tikriausiai alkoholio buvo daug namuose, galbūt net ir narkotikų, niekam šitas vaikas nerūpėjo, galbūt tie kiti vaikai irgi niekam nerūpėjo ir jis tiesiog augo tokiom sąlygom labai labai blogom, tai žinoma, kad jis ir užaugs tikrai negeras asmuo. Taip pat šitas berniukas, kai jam buvo 11 metų, jis jau galėjo lošt. Jo, galbūt, kad čia tie senesni laikai, ar kam esmė, net neįsivaizduoja, bet buvo teigiama, arba galbūt, kad jis šitam nedideliam miestelį gyveno, galbūt žmonės susėdę loždavo iš tam tikrų dalykų, ar kam esmė, net neįsivaizduoja, bet buvo parašyta, kad šitas berniukas jau išvien loždavo ir būtent tokiu būdu jis užsidirbdavo jau savo pinigus, kuriuos galėdavo panaudoti ant įvairių daiktų, kurių jam tuo laikotarpiu reikėjo ir kai jau prasidėjo jo paauglystės laikotarpis, jis ne tik, kad jį kažkas užpuldavo ir išprievartaudavo iš tų visų jo motinos klientų, bet jis darydavo lygiai tą patį kitiem vaikam.
juk jis pasigaudavo tuos vaikus tiesiog kaiminystėj jaunesnius, aš kalbu apie 10 metų, 6 metų, 11 metų mergaitės ir tuomet darydavo viską tą patį jom. Kas yra tiesiog labai labai žiauru, bet čia buvo toks kaip kažkoks užburtas ratas, kadangi jis kreudė, jis kažkodėl norėjo daryti tokius pačius siaubingus dalykus kitiem būtent asmenim. Ir apskritai nuo 73 metų iki 83 metų jis jau buvo teistas 6 kartus už seksualinius nusikaltimus ir turėjo kalėjimo būtent laiko. Nors jeigu jis jau 6 kartus buvo teistas ir visi nusikaltimai yra už lygiai tokius pačius nusikaltimus, tik prieš skirtingas aukas, kodėl jis niekada negavo daugiau metų, aš neįsivaizduoju. Nes jeigu jis būtų gavęs bent 10 metų už kiekvieną šitą nusikaltimą, jis tikrai nebūtų atlikęs tų visų nusikaltimų, kuriuos jis atliks kiek vėliau ir tie nusikaltimai bus dar siaubingesni. Tai galbūt vėl, kad tiesinės laikai nebuvo tokios griežtos bausmės ir galbūt buvo, nežinau, manoma, kad jeigu tu užpuoli vaiką, užtenka tau pabūt kalėjime metus, du maksimumam, ir tada tiesiog išeini, o jeigu dar gerai elgėsi kalėjime, iš vis pabūni vos ne kokius 5-6 mėnesius ir tai išeini laisvę. Den neįsivaizduoju, bet kažkokiu būdu jam vis pavyko įsisuk nuo teisės saugus. Ir jeigu paklausomėm, tarkim, aplinkinių, kaip jie galvoja, koks būtent buvo Altonas, visi teikdavo, kad jis buvo ypač ramus, labai manipuliuojantis, kad teigiama, sako, jis galėjo susitikti nepažįstamą asmenį gatvėje ir tiesiog jį užkalbint, ir jis labai ir buvo už kalbus, ir tiesiog jis galėtų kalbėti visokiam temam. Jeigu tas žmogus yra religingas, jis pradės kalbėti apie religiją, jeigu jis norės kalbėti apie pinigus, jis puikiai gali kalbėti apie kitus gyvenimo dalykus, kad vienu žodžiu aplinkiniai teigė, kad jis galėtų ras kalbą su bet kokiu asmeniu ir tiesiog buvo labai šarmingas, labai manipuliuojantis ir tiesiog visi asmenys, su kuriais jisai susidurdavo, kažkodėl juo patikėdavo ir tokiu būdu jis dar kaip ir išviliaudavo iš jų pinigus, nes šiuo laikotarpiu jis ne tik užpuldinėdavo vaikus įvairius, bet ir tiesiog užsiminėjo įvairiom vagystėm, kad galėtų tikriausiai pragyvent, arba tiesiog galbūt nežinojo nieko kito. Dabar šiek tiek pakalbėkim apie pačią Debra Brown. Tai gimė 62 metais, lapkričio 11 dieną, ir iš tikrųjų gimė didelį šeimo, jog vaikų iš viso buvo net 11. Visa šeima buvo nepasiturinti, jie nelabai turėjo ko valgyti, visą laiką galvojo, kaip išgyvens kitą dieną ir tiesiog galbūt, kad buvo daug vaikų, galbūt, kad ta motina, jinai buvo kaip ir iš dalies vieniša ir turėjo prižiūrėti visus tuos vaikus vieną patį. Tiesiog visa situacija irgi buvo siaubinga pačios Debros namuose, bet pasak jos giminių, Debra niekada nepatyrė kažkokio labai didelio smurto iš pačios šeimos, tuo labiau seksualinio smurto tikrai ne, juk šeima ją mylėjo, nors Debra jinai buvo šiek tiek kaip ir kitokia, nes teigiama, kad Debra, kai buvo mažytė, ji patyrė galvos traumą, kas yra ypač svarbu viso šito istorijoje. Tiksliai nebuvo aprašyta, kaip jinai ją patyrė, ar jinai nukrito, nežinau, nuo dviračio, ar kamesmė, bet kad patyrė stiprią galvos traumą ir jo šeima teigė, kad po tos galvos traumos, kai išgijo, ji tiesiog buvo šiek tiek kitokia, nelabai galbūt buvo kaip ir užjaučiantis asmuo, kad ji buvo labiau tokia šaltesnė, jeigu mes tikėtumėm jo šeimą. Ir kitas dalykas, kokia jinai patapo, kad ji labai buvo priklausoma nuo visų aplinkinių, nes ji turėjo žemą IQ, jai labai sunkiai sekėsi mokykloj. Ji turėjo mokymosi sutrikimų ir aplinkiniai tiesiog laikė ją, kad jinai tokia yra ne tai, kad atsilikus, nes jinai puikiai galėjo suprast blogį nuo gero ir jinai puikiai galėjo su jam pasirūpint, save netgi išlaikyti galėtų kuo puikiausiai, bet tiesiog aplinkiniai galvojo, kad jinai buvo tokia šiek tiek kaip prikvailesnės pusės ir kad ją būtų naivesnės pusės, kad būtų ją labai galima lengvai apgauti ir kad tiesiog jinai greit pasitikė žmonėm, labai yra priklausoma, nes jos bent jau šeima kaip pavyzdį pateikė, kad sako, jeigu jis susidraugauja su kažkai drauge, ir ta draugė, tarkim, jai kažką pasako, tą ir tą padary, kad jie iš karto ir padarys tai. Kad jie niekada neapgalvoja pasekmių, kad kas galbūt bus po to, kad ar tai gerai, ar tai blogai, jinai tiesiog daro. Kodėl, sako, ar jinai nori padaryti kažkokį įspūdį kitiems, ar norėtų, kad kažkas būtų, nežinau, labai pasitikėtų ją, ar kamesmė, apritimė jos nežinojo, bet sako, jinai visą laiką tokia buvo nuo vaikystės.
Dėl to šeima ją kaip ir saugojo, nes galvojo, kad jeigu jis susitiktų su kažkokiu blogiu asmeniu, kad jis labai lengvai galėtų pakeisti jos visą mąstyseną ir kad jis tiesiog taptų priklausoma nuo to blogo asmens ir viskas. Bet kai pati šita mergina užaugo, nu, kai buvo 17, kažkur 18 metų, jie iš tikrųjų susižadėjo ir šeima buvo labai laiminga, nes jie galvojo, kad šitas vyras kaip tik to labai tinka, jis yra geras vyras ir tu su juo kaip ir būsi laiminga ir mes džiaugiamės, kad tau gyvenimas būtent nuėjo šitą linkmę. Bet teigiama, kad 83 metais pati Debra, jinai tiesiog apsilankė bare atsitiktinai, tikriausiai nuėjo pasilinksmint arba išgerti vieną kitą gėrimą, kur jinai ir būtent susipažino su pačiu Alton Coleman. Ir kai tik jie susipažino, bent jau iš Debros pusės, Debra iškart įsimylėjo patį Altoną, ji nusprendė, kad jinai nenori tuokti su savo tuo sužadėtiniu, ji iškart jį paliko, tiesiog akimirksniu visą tą jų meilį įsiplėskė. Nors iš pačio Altono pusės, nemanau, kad jisai ją labai mylėjo, nes jeigu mes klausytumėm aplinknių, jis tiesiog iškart suprato, kad jis galėtų manipuliuoti ją, kad jinai yra lengvai pažeidžiama, lengvai prie jo nuo jo priklausytų ir kad jinai tiesiog būtų puikiai jo bendrininkė. Todėl jis gal jos ir nelabai mylėjo, bet tiesiog iš dalies jam kaip patiko ir viskas. Bet pati Debra teigiama, jį tikrai buvo labai similėjus ir vos praėjus keliem mėnesiam jie jau apsigyveno kartu, jie pradėjo daryti viską kartu ir šeima iškart pastebėjo pačios Debros, kad Debra tai būna su viena mylinė, tai su daugiau mylinių, kad ji tapo tokia uždaresnė. Iš vis nenorėjau šeimos prisileisti, jeigu tik šeima pasakydavo kažką blogo apie patį Altoną, ką jie nuolatos ir sakydavo, nes jie akivaizdžiai matė, kad Altonas tikrai nėra geras pavyzdys jai, bet jinai tiesiog užblokuodavo visus to žodžius ir nenorėjau nieko girdėti blogo apie patį Altoną, nes tai buvo jau tiesiog princas ant balto širgo ir jie tiesiog norėjo būti su juo ir šeima nieko negalėjo padaryti. Tai tuo laikotarpiu, kai jie susipažino, kažkur Debrai buvo jau apie 19 apytiksliai metų, o pačiam jam kažkur buvo apie 27-28 metai. Tai ir amžiaus skirtumas šiek tiek yra, bet Debrai tai nerūpėjo. Ir jie tiesiog visų 100% pasinėrė į tuos santykius. Nors pati Debra, ji žinojo, kad pats Altonas jau laukė teismo nuosprendžio, nes jis buvo teismas dar vieną kartą už dar kitos mergaitės, už puolimą ir iš prievartavimą. Jis užpuolė 14 metų mergaitę. Kodėl jisai buvo vis dar laisviai ir laukė to teismų dienų laisviai, net neįsivaizduoju, bet kažkodėl visas teisminas, jį nusprendė, kad jis nėra kažkokia rizikinga grupė, tikriausiai nežinau, nors mano manimu, jis tikrai yra rizikinga grupė, kad jis galėtų bėgti ar užpult kitą vaiką, todėl jisai turėtų būti to laukti teismą būtent uždarytas, bet jis, kai laukė teismą, jis visur galėjo dalyvauti, vaikščioti ir neturėjo visiškai jokių apribojimų. Bet Debrai tai irgi nerūpėjo, kad jis buvo užpuolęs tą mergaitę, jinai vis tiek tiesiog norėjo su juo būti. Netgi pačios Debrų šeima, kaip apibūdino jų būtent pačius santykius, tai jie teigė, kad tai buvo šeimininko ir vergo santykiai. Gal būtent šeimininkas yra pats Altonas, o vergas, tiksliau vergė, yra pati Debra. Dabar persikelkim į 1984 metus, gegužės 29 dieną. Pats Altonas, jis iš tikrųjų kelias savaitės prieš tai, jis susipažino su viena šeima, ta šeima, ta moteris, jį buvo vieniša mama, jį turėjo kelius vaikus, tuo tarpu jį turėjo ir dukrytę, kuri buvo 9 metų ir jos vardas buvo Vernetta Wheat, jį buvo tamsiodi mergaitė. Ir teigiama, kad pats Altonas, jis susipažino su šita šeima ir iš pradžių visą situaciją klausėsi kaip ir gerai, ta moteris jis tik tai galvojo, pati mergaitės motinai, jis galvojo, kad šitas vyras, jis yra labai draugiškas, jis tiesiog nori padėti šeimai, nes jis teigia, kad aš galiu prižiūrėti šitą mergaitę, aš galiu prižiūrėti ją netgi ir nemokamai, nes kadangi tau reikia dirbti, kad aš tiesiog galiu tau padėti ir aš esu labai geras. Ir taip kelias savaitės šitas Altonas, jis vis karts nuo karto susitiktų su šitos mergaitės mama ir vis sakydavo tokius žodžius ir galbūt, kad tai buvo tie senesni laikai, žmonės tikrai negalvojo, kad nežinau, kažkoks galbūt didelis blogis lypi ir kad tau nereikėtų palikti vaikų su kažkokiu nepažįstamu vyru, kurį tu pažįsti vos kelias savaitės ir tau nereikėtų taip aklai juo pasitikėti, bet šita mergaitės mama
Jie kažkodėl juo pasitikėjo ir jie tą būtent gegužės 29 dieną jie leido pačiai Vernetai mergaitiai eiti su šitu vyru būtent į būtent pasirodymą, ten netoliese vyko cirkas. Ir jie teigė, kad jeigu tu mergaitė parveši iki vakaro, viskas bus gerai, mergaitė praleis smagiai laiką su tavim ir tiesiog jūs galite eiti. Bet dėja visa situacija buvo daug blogesnė, nes šita mergaitė daugiau niekada nesugrįžo į namus, nes pats Altonas, žinoma, jau nebuvo planas tiesiog pasimti mergaitę ir nusivesti ją į tą cirką, nusivesti ant tų karuselių, ne, jo planas buvo daug žiauresnis ir jis tikrai nebuvo tas geras žmogus, kurisai būtent apsimetė tas kelias savaitės. Kai šita mama, kai jau atėjo vakaras ir kai jis suprato, kad jos dukra dar nėra į namus, jį pradėjo žiauri panikuoti, pradėjo skambinti pačiam Altonui į jo pačius namus, nes dar tuo laikotarpiu buvo tik tai tie telefonai būtent naminiai, niekas nekėlė ragelių, tuomet jį nusprendė paskambinti savo draugim, jį pranešė visą situaciją ir draugis galiausiai pasakė, kad tu privalai skambinti į policiją, kad tai yra blogai, kad dukra tavo jau turėjo būti namie ir kad tikriausiai šitas vyras kažką padarė to mergaitį, pagrubė ją ir galbūt tiesiog tau reikia kreiptis į policiją vienu žodžiu. Pati mergaitės mama įkreipėsi į policiją, jie apibūdino šitą vyrą, iš tikrųjų šitas vyras, jis net Altonas, jis net neprisistatė savo vardu, jis teigė, kad jo vardas yra kitas, bet kaip mergaitės mama jį vartė albumą, kurie būtent yra jau teisti vyrai, toj būtent apylinkiai, tiesiog dideliu spinduliu, jie atpažino vieną vyrą. Ir to vyro vardas buvo nekas kitas, bet Alton Coleman. Kai jie parodė į šitą vyrą policijai, į tą būtent nuotrauką policiją, jie žinojo, kad šitas vyras jau yra teisęs daugybę kartų, būtent dėl mergaičių užpuolimo, ir dėl to buvo sukeltos visus pareigos ant kojų, visur aplinkui buvo pradėta ieškoti šitos mergaitės, bet jie niekas nežinojo, kur šita mergaitė ir jinai nebuvo rasta tiesiog ilgas dienas. Tai kas būtent nutiko šitai mergaitėj, tai teigiama, kad pats Altonas pasiėmė šitą mergaitę 9-metę, Vernita Wheat, nusivežė ją atgal į savo tą gimtąjį miestą, nes iš tikrųjų jis pasiėmė mergaitę iš Kenososo, Viskonsino. Tuomet nusivežė ją atgal į savo gimtąjį miestą, nusivežė į apleistą pastatą, čionais jau buvo ir pati Debra kartu su juo, ir tiesiog jie išprievartavo tą mergaitę. Ir po to jie galiausiai pasmaugė ir jos kūnelį tiesiog paliko gulėti tenai tam apleistam pastate ir daugybė dienų tos mergaitės kūnas tiesiog nebus rastas. Policija, kadangi jie iš karto žinojo, kad būtent Altonas yra pagrindinis įtariamasis, jie buvo net pasirodę pas jį namuose, tiksliau ten buvo jau tos močiutės namai. Ta močiutė jau sunkiai sirgo, jinai nelabai net ir galėjo kaip ir judėti, kalbėti. Ir tuose pačiuose namuose buvo pati Debra, bet Altono nebuvo. Ir netgi policija apklausė pačią Debrą, ir Debra jinai tiesiog pasakė, kad, kad aš nežinau, kas nutiko tai mergaitėj, kad aš tiesiog niekada net negalvojau, kad taip galėtų pats Altonas pasielgti. Jie tiesiog pasakė, kad Altonas grįžo vakare vėlai ir pasakė, kad jis padarė kažkokius blogus dalykus ir viskas. Ir policija tiesiog išėjo iš tų namų ir pradėjo jau ieškoti, nes jie teigė, kad Altonas išėjo kažkur ir net jinai nežino kur ir viskas. Ir šiuo laikotarpiu policija galvojo, kad Debra yra jų sąjungininkė, o net ne tai, kad jinai irgi užpuolė tą mergaitę ir darė tuos visus šlikščius dalykus jai. Dėl to jie tiesiog jos nei nesuėmė, nei vežėsi į nuovadą, tiesiog visiškai nieko. Ir kiek vėliau, kai sugrįžo pats Alton, nors kodėl jų namai nebuvo stebimi, vėl net neįsivaizduoju. Kai sugrįžo pats Alton, jie susikrovė visus savo, kiek galėjo daiktus, jie pasiskolino kabutėse automobilį iš savo draugo ir tuomet jie dingo iš radarų policijos ir viskas. Ir tada jie pasileis į kelionę, kurioje nužudys daugybę asmenų būtent abu du kartu. Ir koks būtent buvo jų motyvas, kad vieną kartą jie žudydavo, nes jie norėjo išprievartauti tuos vaikus ar suaugusius asmenis. Kitą kartą jie žudys būtent atsitiktinius žmonės, nes jie norės juos apvogti, jokiem reikės pinigų kelioniai, maisto, automobilio būtinai ar kitų tiesiog aksesuarų, kuriuos jie galėtų parduoti kiek vėliau. Tiesiog motyvai skirdavosi, bet pagrinde buvo du šitie skirtingi motyvai. Mergaitės kūnelis buvo atrastas tik tai birželio 19 dieną ir tai vyras atsitiktinai atrado jos kūnelį, nes jis ieškojo kažkokių vertingų dalykų, jis nuėjo tą apleistą pastatą ir tuomet surado mergaitės kūną ir žinoma iškvietė policiją. Tai mergaitės kūnelis buvo stipriai apiręs.
Bet būtent ant durų buvo rasti pačio Altono Kolemano piršto atspaudai, kurie dar tik tai rodė, kad jis buvo toje apleistoje vietovėje ir kad jis tikrai užmušė šitą mergaitę. Tai dabar jau patys specialistai ieškojo ne pagrobėjo, bet jau žudiko. Dėl to buvo pranešta apie jį tiek per žinias, tiek laikraščio pradėjo rašyti, nors šiuo laikotarpiu dar nebuvo tokio masinio spausdinimo apie jį ir masinio nuotraukų klijavimo visur, bet jau visi žmonės patapo atsargesni, kurie būtent perskaitydavo tuos laikraščius arba pamatydavo tas televizijos žinias, kur buvo rodomas pats Altono Kolemano veidas. Bet pati Debra, ji irgi buvo paminėjama tiek pačiose žiniuose, tiek pačiam laikraštį, bet šiuo laikotarpiu trejai irgi dar vis galvojo, kad Debra galbūt jinai yra irgi pagrupta, galbūt kažkas verčia ją tokius dalykus daryti būtent pats Alton, kad šiuo laikotarpiu pati Debra jinai irgi nebuvo iš įtarimųjų, bet ji buvo labiau aprašoma, kad jinai yra kaip priversta su juo keliauti būtent visur. Šitą pačią dieną, kai buvo rastas praeitos mergaitės kūnas, tai yra birželio 19 dieną, buvo rastas kitos mergaitės kūnas, tai jos vardas buvo Tamika Turks, jai buvo 7 metai ir jos kūnelis buvo rastas Gario dabar mieste Indianos valstijoje. Nes iš tikrųjų 9 metų mergaitė, kurios vardas buvo Anė, ji buvo rasta gyva. Ir šitą mergaitį papasakė būtent tokį istoriją, kad ji teigė šitą dieną, ji su savo pusėsirė ėjo tiesiog iš parduotuvės saldainių į namus, kaip prie jų priejo pora ir ta pora išventėgė, kad ar nori su man pažais, kad mes jums duosim tam tikrų dalykų, kad einam į artimiausią ten vietovę už tokio kampo ir mes tuomet papasakosim jums ten tam tikrus dalykus ir tiesiog duosim jums saldainių, kažkas tokio. Kad mergaitės šitos dvi, kadangi jos buvo dar labai mažytės, jos pasitikėjo šitais asmenėm ir jos tiesiog ėjo savo noru į tą miškelį, kur ir vedė būtent pats Alton ir pati Debra. Ir kai tik jos atsidūrė pačia miške, teigiama, kad pati Debra, ji nurengė mergaitės, tuomet su jų pačių tais rubeliais supleištai surišo jų rankytės, kojytės, kad jos tiesiog nespėktų, burnytė jų uždengė ir tuomet pradėjo atlikti visokius siaubingus dalykus su šitom dviejom mergaitėm. Ir tuos siaubingus dalykus atliko ne tik pats Altonas, bet ir pati Debra, kad jį vertė mergaitės daryti tiek lytinius visokius susiėmimus, tiek pats Altonas jisai privartavo mergaitės, pati Debra jį mušė stipriai mergaitės, buvo uždengus tiek jų burną, tiek jų nosį ir teigiama, kad tam pačios būtent Tamikos kūno pati Debra buvo ta, kuri šokinėjo jos kūnelio. Jo, ir kad būtent pati ta Tamika, kadangi jinai patyrė tiek daug sužeidimų savo kūnelį, jinai galiausiai tiesiog mirė. Pati Anė mergaitėj buvo atliekami lygiai tokie patys dalykai ir kadangi jie netgi ir jai spyrė jos galvą ne vieną kartą, mergaitė tiesiog buvo besamnės ir dėl to patys tie užpuolikai jie pagalvojo, kad mergaitė jinai irgi yra negyva ir kad pati Anė, kai ji pabudo, ji nušliaužė iš to miškelio būtent link tos vietovės, kur jinai ir susitiko tą būtent tuos šitus du asmenis ir tuomet praeivį jie tiesiog pamatė šitą sunkį sužeistą ir nuogą mergaitę ir jie žinoma iškvietė pagalbą ir tuomet mergaitė buvo išvežta į ligoninę ir tuomet buvo pristatyti policininkai ir jinai būtent papasakojo visą šitą siaubingą istoriją. Ir kai mergaitėjai šitai buvo duotas visas aplankalas su nuotraukom, kad ir jinai galbūt atpažįsta kažkokius asmenės, ji irgi parodė būtent pirštu į patį Alton ir Debra, juk jie būtent ir buvo jų užpuolikai. Taigi, pagrindiniai tariamieji šitose bylose irgi buvo šitie du asmenys ir dabar laikraščiai dar stipriau pradėjo rašyti. Ir dabar jau laikraščiai pradėjo rašyti, kad Debra vis dėlto jinai nėra kažkokia pagrupta moteris ir jinai nėra laikoma belaisė, bet kad jinai irgi 100% dar visus šitus siaubingus dalykus mergaitėm ir kad jeigu kažkas matėt, praneškit policijai, kad šitie du asmenys yra labai labai pavojingi, bet šiuo laikotarpiu nors policija ir žinojo vardus jų, jie negalėjo niekaip jų susekti, nes čia tiesa nesni laikai, jie neturėjo kažkokių mobiliųjų telefonų, kad galėtum per juos per tai susekti, ar daug kamerų, per kur galėtum susekti, nes jie nepasilikdavo vieną mieste, jie užpuldavo asmenį, tuomet važiuodavo į kitą
miestą, užpuldo ten žmonės, tuomet važiuodavo į kitą miestą, užpuldo ten ir ten, kad jie net keisdavo ne tik miestus, bet ir pačias valstijas, dėl to policijai buvo labai labai sunku tiesiog sugauti, nes jie tiksliai nežinojo, kokio jie valstijai. Nes tarkim, jeigu jie pagrobė, pavogė tiksliau automobilį, jie pavažiuoja su juo šiek tiek kilometrų, tuomet atsikrato to automobilio, tuomet pasiima kitą ir taip tiesiog užburtas ratas ir tiesiog tyrėja visą laiką buvo keli žingsniai atgal. O patys užpuolikai būdavo keli žingsniai į priekį ir dėl to tiesiog nepavyko niekaip jų sugauti. Ta pačia diena, birželio tą 19 dieną, dingo dar viena moteris, tik šį kartą jau buvo 25 metai. Tai jos vardas buvo Donna Williams ir jinai irgi buvo iš to pačio Gary miestelio Indianos ir jinai buvo iš tikrųjų evangelistė. Ir kiti aplinkiniai, jie teigia, kad mes matom, kad tiek pats Alton, tiek pati Debra, kad jie kalbėjo su šitą moterim būtent, su pačia Donna. Ir teigiama, kad tą pačią dieną Donna dingo ir jos kūnas irgi taip pat nebus rastas ilgas dienas. Ir jai nutiko lygiai tokie patys visi dalykai, kas ir nutiko tom pačiom mergaitėm. Birželio 28 dieną šitie du asmenys įsilaužė į kitos poros namus, bet prieš įsilauždami jie nukirpo telefono linijas, kad jie niekaip negalėtų susisiekti su policija. Jie surišo šitus senyvo amžiaus asmenis ir jie teigė, kad mes norim juos apvogti. Jie taip pat stipriai sumušė tuos asmenis ir jie pavogė daugybę dalykų. Tuo tarpu pavogė jų automobilį, pinigus, taip pat laikrodį. Tas laikrodis kiek vėliau bus rastas po kita jų auka ir tiesiog pasišalino. Bet šį kartą jie neužmušė šitos poros. Jie tiesiog paliko juos sumuštus ir surištus ir viskas. Kas yra tikrai labai keista, nes visas kitas beveik savo aukas, jie visą laiką užmuš ir niekada beveik nepaliks kažkokių liudininkų. Bet galbūt, kad ši pora jie bendradarbiavo, jie nelabai priešinosi, tai galbūt dėl to jie kaip ir paliko juos gyvus, arba galbūt dėl to, kad jie tiesiog skubėjo kuo greičiau išvykti iš to Gary miestelio kažkur kitur, tai galbūt tai iš būtent ir saugojo šitiem asmenim gyvybę. Tuomet Liepos 5 diena, matot, kad tos dienos ne tai, kad jie užpuola asmenis, kad praeitų mėnesis ar daugiau, kad praeina vos kelius dienos ir jie puola jau kitą asmenį, praeina kelius dienos ir puola kitą asmenį, kartais užpuola kelis asmenius per tą pačią dieną, kad jis tiesiog puola asmenius labai labai akimirksniu. Tai ta Liepos 5 diena šita pora, tiek Altonas, tiek pati Debra susipažino su kita šeima, tai ši moteris ji buvo irgi taip pat vieniša mama, ji turėjo tris vaikus, du berniukus ir vieną mergaitę ir tikriausiai vėl, kad ši šeima ji labai kaip ir pasitikėjo žmonėm, jie tikrai negalvojo šitą moteris, kad kažkokie asmenys galėtų juos užpulti, dėl to ji pasikvietė šitos du asmenys siaubingus į savo namus. Tai šitos moters vardas iš tikrųjų buvo Virginia Temple, o jos dukros vardas buvo Rochelle, kuriai buvo tuo laikotarpiu vos 9 metukai. Ir teigiama, kad pats Altonas su pačia Debra, jie pasibeldė šitas duris, jie pasakė, kad jam reikėtų paskambinti kaip ir telefonu, kad jie yra labai alkani, kad jiems tiesiog labai nesiseka keli ir kad ar jie galėtų šiek tiek padėti šitą šeimą. Ir pati motina visų šitų trijų vaikų jis sutiko, jie pasikvietė juos į savo namus, jie iš tikrųjų nedavė jam pavalgyti, jau jie pirmiausia pavalgė ir kai atėjo vakaras, tuomet berniukai, tie du mažesni, kai jie nuėjo miegot, tos dvi, tiek ta 9-metė mergaitė, tiek pati mama, jie vis dar plovė indus būtent po visos vakarienės ir būtent tuomet turėjo pati Debra su pačiu Altonu tiesiog palikti jų namus ir išeiti kažkur ir daugiau niekada neatėjo tikriausiai į tuos namus, bet ne, jų planas buvo visiškai kitoks. Nes šitie du asmenys jie užpuolė tą 9-metį mergaitę su pačia mama. Iš tikrųjų užpuolė juos su peiliu, tuomet nusitysė juos į patį rūsį ir atliko irgi siaubingus dalykus, jog abudu tiek Debra, tiek pats Altonas darė visus siaubingus dalykus, privartavo tiek tą mergaitę 9-metę, tiek pačią mamą. Taip pat buvo surištos abidvi, tiek mergaitė, tiek pati mama. Ir smaugta buvo, ir mušta, ir spardyta, ir tiesiog visi šitie dalykai buvo daroma šitom dviejom moterim. Ir praėjus dienai atvyko iš tikrųjų patys artimieji į šitą namą ir jie teigė, kad mes beldžiamės, prie lango prieina tas berniukas mažytis, tiksliai nežinau, kiek metų, galbūt kažkur
5, 6, 7 galbūt. Ir teigiama, kad tas berniukas jis net netidaro durų savo artimiesiems, nes jis yra ant tiek persigandęs ir kad močiutė jį šventėgė, prašau atidaryk duris, kur mama, kad kodėl jinai nekelia ragelio, kad kas vyksta, atidaryk duris, bet berniukas jis tiesiog netidaro šven durų. Kad pati močiutė privalėjo iškviesti policiją, kad policija išlaužtų duris ir tuomet įeitų į vidų, bet kaip atvyko policija, galiausiai berniukas pats atidarė duris, įsileido namus, jis papasakojo visą tą istoriją, kurią aš jums pasakojau prieš tai. Tik tai, kad šitas berniukas, jis nežinojo, kad jo mamytė ir jo sesė yra nužudyta Rusijai, tiesiog jisai matė, kad yra visur kraujo pačioj virtuvėje ir tiesiog jie buvo žiauriai persigandę ir jie nežinojo, kur jų mama, bet tas dar jaunesnis brolis jis apskritai buvo pasislėpęs. Nes jis irgi buvo žiauri persigandęs ir galiausiai, kai policija apieškojo visus namus, jie tuomet surado tuos du kūnus, taip pat buvo šito nusikaltimo vietų daug visokių įrodymų, kad tai buvo pats Altonas ir pati Debra, nes buvo tiek pirštų antspaudai palikti, tiek batų antspaudai, kurie kiek vėliau įrodys, kad tai būtent ir buvo patys jie, tiek pats Altonas, jo plaukų buvo rasta. Būtent nusikaltimo vietoje, vienu žodžiu, kad tikrai visi įrodymai rodė, kad tai yra jie. Ir taip pat ši pora, jie pasiėmė kelis asmeninius daiktus iš šitų namų ir taip pat automobilį, kad jie galėtų tiesiog judėti toliau. Tuomet šitą pačią dieną vėl buvo užpulti kiti asmenys, bet šį kartą tie asmenys irgi buvo palikti gyvi. Tai jų vardas buvo Frankas ir Dorothy Duvendatskai, tai jie jau buvo iš pačio Toledo. Ir jie buvo apiplėšti savo namuose ir iš jų buvo pagrobtas būtent automobilis ir iš vis kaip jie turi tiek daug energijos nužudyti tiek daug asmenų, tuomet tą pačią dieną užpul dar kitus ir bėgti, aš net neįsivaizduoju, bet tiesiog jie iš vien puldavo. Lygiai tą pačią dieną jie vėl susidūrė su dar kita būtent senyvo amžiaus pora, bet šį kartą visas šitas susitikimas buvo labai keistas, nes jų vardai būtent buvo Reverend ir Millard Gay, tai jie buvo iš Daytono, Ohio'i, ir iš tikrųjų šita pora su jais buvo elgiamasi lygiai taip pat, kad pats Altonas, Debra, pasibeldė jų duris, jie pasakė, kad mes kaip ir esam alkani, kad mums reikia paskambinti, ar mes galėtume prisiglausti pas jūs, bla bla bla, mums nesiseka keli. Ir šita senyvo amžiaus pora, jie irgi pasikvietė šitus du asmenys į savo namus, nes jie dar kažkodėl nebuvo matę nuotraukų nei laikraščiuose, nei per žinias, nes šiuo laikotarpiu jau visur buvo apie juos rašoma, tiesiog visur, jau buvo net nuotraukos kabinėjimus, tiesiog parduotuvėse, kad ar matė šitą asmenį, tiesiog visur jau buvo. Bet galbūt, kad čia kita valstija, galbūt čia nais, nežinau, buvo mažiau apie juos žinoma, dėl to šitą senyvo amžiaus porai tiesiog nežinau, kad jie yra nusikaltėliai. Jie įsileido juos į savo namus, jie netgi leido jam pernakot savo namuose, jie netgi ant kitos dienos į bažnyčią kartu. Nors tai tikrai ironiška, kad šitie žudikai, jie po to dar lankosi bažnyčioje ir apsimeta labai gerais žmonėm. Ir galiausiai pati pora, tai čia buvo Liepos 9 diena, šita senyvo amžiaus pora, jie nuveža šitus asmenius į Cincinnati ir tiesiog paleidžia, jie atsisveikina ir šita tiek pats Altonas, tiek pati Debra jų nenuskriaudžia visiškai. Net neapvogė jų, net neatima jų automobilių, visiškai nieko. Kodėl? Nežinau, galbūt šita senyvo amžiaus pora labai maloniai elgėsi su jais, net neįsivaizduoju. Bet kita vertus ir tos kitos šeimos su jais gerai elgdavus ir net, pažiūrėjau, praeita šeima pasikvietė į namus ir davė pavalgyti viską, tai net nežinau, bet per plauką šitą porą išgyveno ir pats Altonas su pačia Debra jie judėjo toliau ir vykdė toliau savo nusikaltimus jau kita mieste. Tuomet Liepos 11 dieną pagaliau buvo rastas Donos kūnas, Donos Williams, kur paskui jums prieš tai labai apiręs. Tą pačią dieną taip pat dingo 15-metį Tony Storiai. Tai iš tikrųjų jinai ėjo į namus iš savo vasaros stovyklos ir tiesiog jinai pradingo ir nieks nežinojo kur kelias dienas. Tai iš tikrųjų jinai dingo iš Walnut Hills ir galiausiai, kai šita mergaitė, kai jos kūnas buvo atrastas, jai buvo atlikti visi tie patys dalykai. Tiek tas išprievartavimas, sumušimas, galiausiai pasmaugimas ir po jos kūneliu būtent buvo rasta ta apyrankė, kuri buvo pavogta iš pačios Virginijos namų, kur prieš tai jums pasakojau. Policininkai, jie jau kooperavosi iš skirtingų valstijų, jie tiesiog jau perspėdinėjo žmonės, kad prašau saugokit savo vaikus, jeigu pasibeldžia jūsų duris kažkokie asmenys, nesvarbu, kad tai net nėra pati Debra ar pats Altonas, neįsileiskit jų į namus po galais.
Tiesiog neduokit jiem vaisto, neduokit jiem paskambinti, tiesiog visiškai užsirakinkit savo duris ir nieko neįsileiskit. Bet tikriausiai ne visi žmonės vis tiek žiūrėjo tas žinias, arba ne visi žmonės skaitė laikraščius tikriausiai, kadangi internetu nebuvo, kad tu pasijungi ir iškart matai, kad šita pora yra paieškoma. Dėl to buvo tiesiog sunku labai sugauti šitos du siaubingus asmenis. Taip pat perskaitysiu citatą iš pačios Debros mamos pusės, ką ji būtent pasakė per televiziją, kai buvo jos paklausta, kad jinai galvoja apie savo Debro dukrą ir kad ar pati šita moteris galėtų paprašyti savo dukros, kad jie nustotų taip daryti ir kad jie galiausiai pasiduotų. Tai mama jos teigė, kad aš tiesiog nežinau, kaip veikia jos protas, kai jie buvo su juo, atrodė, kad jie kažkokia yra lyg robotė, negalėjai su jie tiesiogiai kalbėtis, jeigu aš užduodau jai klausimą, jie tiesiog pasižiūri pirmiausia į jį ir tuomet jis atsako už ją, o jie tiesiog iš viso manim nenori bendrauti. Tai buvo jo žodžiai ir ji teigė, kad jinai net neįsivaizduoja, kur yra jos dukra. Ir kad tikriausiai dukra vis tiek jos neklausys, jeigu jinai ir pasakytų per televiziją, kad tiesiog pasiduok, prašau, nes tikriausiai apskritai net nežiūri televizijos. Ir iš tikrųjų, Liepos 12 dieną šitie du asmenys, Altonas ir Debra, buvo įtraukti į FTB top 10 norimų asmenų, tą visą sąrašą, kad jie yra labai labai pavojingi ir kad mums reikia juos sugauti čia ir dabar. Bet jie iš tikrųjų buvo ne tai, kad 10, bet jiem buvo net priskirta 11 vieta. Visojo dabar USA buvo pradėta per žinias juos rodyti, visose valstijose, kad tiesiog būkit labai atsargus. Liepos 13 dieną, tai viena diena po to FTB top 10 norimų, kai jie buvo paskelbti. Iš tikrųjų, pats Altonas su pačiu Debra prijo net dar kitokį triuką, kai būtent jie galėtų patekti į namus. Jie pamatė, kad parduodamas yra kemperis, jie pasibeldė tas duris ir jie teigė, kad mes norim per šitą kemperį. Ir jie pradėjo tiesiog kalbėti apie tą kemperį, ten klausinėti visokių dalykų. Ir galiausiai ta tiesiog pora, kurie pardavinėjo šitą kemperį, jie galbūt jų net pažino, galbūt net nežinojo, kad tai yra tie užpuolikai ir ką, jie tiesiog buvo susifokusavę į tą kemperį ir jie tikriausiai džiaugiasi, kad pagaliau kažkas nupirks jį, bet jie viskas pasibaigė labai labai tragiškai. Tai iš tikrųjų dukra šitos poros, jie atsisveikino su savo tėvais ir įteigė, kad aš net mačiau pačią Altoną ir patį Debrą, kai jie kalbėjo apie tą kemperį, bet jinai irgi jų net pažino ir jinai tiesiog nuėjo į savo studijas ir teigė, kad jinai grįž būtent po pietų. O tėvai įteigė pasiliko kalbėti su šita pora pavojinga. Poros, kuri pardavinėjo kemperį, jų vardai yra Haris Waltersas ir jo žmona Marlin. Tai jie buvo Norvude, Ohio valstijoje. Visa situacija vyko ta pati, kad kai tik jie buvo pakviesti į vidų, pati šita pora, tiek Debra, tiek Altonas užpuolė juos, iš tikrųjų jie užpuolė patį vyrą pirmiausia, jie trenkė jam su žvakidės tuo stovu stipriai galvą ir jie taip stipriai jam trenkė tiksliau pats Altonas, kad šito vyro Hario smegenys net šiek tiek įskilo, skalpas tas visas. Ir teigiama, kad kai jis įskilo, jis pradėjo spausti smegenis ir jisai tiesiog akimirksniu atsijungė ir dėl to iškart šitie asmenys žudikai, jie galvojo, kad tikriausiai mes užmušėm jį iš karto. Tuomet jie pasiėmė pačią moterį, jie nusitysi ją į patį rūsį ir pradėjo daryti visokius siaubingus dalykus ir taip pat jie šiek tiek jie net ir kankino, nes jie pasiėmė tas replės ir su replėm visokius dalykus darė. Ir mušė su tom replėm, ir spaudė jos kūną. Taip pat pati Debra teigiama, kad jinai irgi šokinėjo ant šitos moters kūno, taip pat spardė jos galvą, kad galiausiai, kai šitie žmonės buvo atrasti, nes jų dukra grįžo į namus ir pamatė visą šitą siaubingą situaciją ir iš tikrųjų jai pavyko dar išgelbėti tėtį, nes tėtis jisai, kad ir buvo be sąmonės, bet kiek vėliau jis atsigavo. Bet pati mama Marlin šitos mergaitės, dėl jinai buvo negyva ir tiesiog dukra turėjo atrasti tokią siaubingą situaciją, kur visur yra kraujas ir kur jos mamos net galva buvo teigiama, nebuvo uždengta su kažkokiu rankšluosčiu, bet kai buvo rankšluostis patrauktas, kad jos net tiesiog galva tiek buvo sutraiškita, kad net kai vyko pati ekspertizė, jos tiek smegenų dalys buvo kai kurios nerastos, tiek kaukulės dalys buvo kai kurios net nerastos. Tai ar jie pasiėmė tas dalis su savim, ar ką mesmė, nieks nežino, nes kiek vėliau jie taip ir nepasakė, kur tos kitos dalys yra, bet
Tiesiog visa situacija buvo labai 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 žiauri. Kad kai vyko visa ekspertizė, buvo išsiaiškinta, kad pati Marlin patyrė nuo 20 iki 25 spyrių būtent į pačią galvą ir į patį kūną ji patyrė kažkur apie 12 kartų stiprių trenkimų tiek su tom replėm, tiek su būtent kojom. Tuomet pats Altonas su Debra vėl apvogė visą šeimą, pasiėmė jų automobilį ir tiesiog išvyko. Tai šitoj nusikaltimo vietoje irgi galbūt, kad labai skubėjo, jie paliko tiek savo pirštų antspaudus, tiek batų antspaudus, tiek savo plaukus, kad tiesiog, again, visi įrodymai rodė, kad tai tikrai jie būtent yra nusikaltėliai ir būtent dar ta dukra, jie kiek vėliau ir atpažino šitos asmenius, kad tai ir buvo šitie du užpuolikai. Kitas, jūs tikriausiai jau galvojot, kada čia pasibaigs, kada juos kas nors pagaus, kiek galima. Tiesiog aš irgi tą patį galvojau. Kitas užpuolimas, kad jie, tiesiog vyras, jis važiausia su automobiliu, pati Debra su pačiu Altonu, jie tiesiog tikriausiai tranzavo. Jo vardas buvo Olinas Carmichael, tai čia buvo Kentukis, jis sustojo, tuomet šita pora ištraukė jį iš to automobilio, įdėjo į bagažinę ir tiesiog nuvyko. Ir teigiama, kad šitas vyras, jis iš pradžių galvojo, kad tikriausiai jį užmuš, bet kiek vėliau jis tiesiog šita pora pavojinga, jie paliko automobilį tiesiog apleistą ir tiesiog tikriausiai nuvyko savo keliais toliau. Nes kaip minėjau prieš tai, jie su vienu automobiliu neužsilikdo per ilgai, nes jie žinojo, kad policija greitai pasigės tam tikrų automobilių ir kad tokiu būdu jie galėtų būti greitai sugalnami, dėl to jie tuos automobilius keisdavo labai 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 dažnai. Ir galiausiai, kai priejo žmonės prie to apleisto automobilio, išgirdo garsus bagažinį, atidarė bagažinį ir surado šitą vyrą ir jis irgi buvo nesužeistas ir nenužudytas ir jis irgi papasakojo visą šitą istoriją teisėsaugai. Ir visi įrodymai irgi rodė šitą Debrą ir patį Altoną. Jie sugrįžo, pamenat, aš jums sakiau, pas tą senyvą amžiaus porą, su kuria jie netėjo į pačią bažnyčią. Taip pat Altonas su pačia Debra, jie sugrįžo iš tos namus. Bet šį kartą, ta senyvą amžiaus porą, jie jau žinojo, kad jie yra nusikaltėliai, kad jie yra žudikai. Ir jie jau buvo pasiruošę, kad jeigu šitą porą ateis, kad mes iškart kviesim policiją ir tiesiog juos iškart įduosim. Bet dėje jie to nespėjo padaryti, nes iš pradžių pats Altonas su Debra, jie įėjo į tos poros namus ir tikriausiai ta senyvo amžiaus pora, galbūt jie buvo žiauri persigandę, ar kamesmė, kad pats Altonas jis iškart suprato, dėl to jis iškart juos surišo, tuomet nusprendė, kad jisai apvoks visus šitus namus ir ta senyvo amžiaus pora iš vien prašė, kad tik tai jų nenužudyt ir galiausiai jie paliko juos gyvus, tiesiog apvogė jų namus ir tiesiog išėjo. Tuomet praėjus kelerioms dienoms jie užpuolė kitą vyrą, tokiu pačiu būdu, kaip ir prieš tai, kad jie tikriausiai tranzavo, tas vyras sustojo, tai čia buvo jam 77 metai ir jo vardas buvo Augen Scott, sustojo, tuomet jie siaubingai jį sumušė, tuomet šovė jam 4 kartus ir jo kūną tiesiog paliko ant pačios gatvės, pavogė automobilį ir tiesiog nuvyko toliau. Ir teigiama, kad tyrėja iš vien galvojo, kad šita pora, taip, jie vyksta nuo vienos valstijos iki kitos valstijos, bet galiausiai jie pavargs ir jie galiausiai norės sugrįžti kažkur, kur jie yra pažįstami su pačia aplinka. Kiek vėliau jie tiesiog nusprendė, kad jie nori vis dėlto sugrįžti savo gimtąjį miestelį, kas ir būtų didžiausia klaida, nes tyrėja jau buvo pasiruošę, kad jeigu tu sugrįžti šitą savo gimtąjį miestelį, tiesiog visi jau asmenys apie tave čia žino 100% ir tu tikrai būsi greit pagautas. Taigi Liepos 20 diena pagaliau. Jie sugrįžo tiek Debra su pačiu Altonu į savo gimtuosius miestus, kai jie tiesiog ėjo piškom ir žinoma, kadangi visi atpažįsta juos tą miestelį, jie tenais užaugo. Iš tikrųjų pačio Altono klasiokas, jis teigia, kad sako, aš iškart pamačiau, kad jie eina parku, aš iškart nubėgau prie tos būdelės telefono, iškart iškvičiau pagalbą ir pasakiau, kad aš 100% žinau, kad tai yra Altonas, aš su juo mokinausi, aš žinau, kad tai jis. Ir greitai atvyko policija, jie apsuko tą visą parką, iš tikrųjų pats Altonas, jis net kaip ir nebandė bėgti, nes jis jau tikriausiai suprato, kad jis jau niekaip nepabėgs, bet jis liepė pačiai Debrai vis dar bėgti, kad Debrai tiesiog iškart pasišalino, tai pradėjo eiti tolyn, kol pats Altonas buvo surakintas, pati Debra buvo sulaikyta parko kitam gale, nes, kaip jau minėjau, parkas buvo apsuptas ir jie irgi buvo suimta. Tai pas pačią Debra buvo rankiniai rastas šautuvas, kuris kiek vėliau tos visos kulkos, kai buvo ištyrtas, buvo nustatyta, kad jie nužudė tą vyrą būtent 77 metų. O pas jį buvo rastas peilis ir tas peilis buvo naudotas ant kai kurių aukų būtent,
pačių nusikaltimų metu. Tai šiuo metu pačiam Altonui buvo 29 metai, o pačiai Debrai buvo vos 21 metai. Tai iš tikrųjų buvo 8 žmogžudystės, 7 išprievartavimai, 3 pagrobimai ir 14 ginkluotų apiplėšimų. Ir visus šitus dalykus jie padarė vos per 50 dienų. Tai apytiksliai per 2 mėnesius. Tiek daug siaubingų dalykų. Ir jeigu jie nebūtų pagauti, jie būtų atlikę dar daugiau siaubingų dalykų, nes jie tiesiog įdėjo taip akimirksniu, žudė akimirksniu, grobė viską akimirksniu. Tai iš tikrųjų, kadangi jie keliavo per tas skirtingas valstijas, dėl to buvo daugybė teismų, bet pirmas teismas buvo pačiam Ohajui ir jie buvo teisiami abudu atskirai ir jie buvo teisiami už pačios Marlene Walters nužudymą. Nors Debros gynyba jie išventėjo, kad Debra buvo tik tai kaip ir vergi ir jis vertė ją tuos dalykus visus daryti, kad ji nebuvo kalta, kad ji buvo vos ne jokai pavergta, kad visus šitus dalykus, nors kiek vėliau mes įsiaiškinom, kad iš tikrųjų Debrinai savo noru viską darė ir jis iš dalies jis vertė galbūt ją daryti, bet ji pati mušė aukas, ji pati jas privartavo, ji pati spardė jų galvas ar darė tuos visus saubingus dalykus, taip pat jis surišdavo aukas. Taip pat jeigu net nebūtų pačios Debros, galbūt to vyro nebūtų vieno įsileidinamos, nes kadangi tu matai porą jauną ir tu matai moterį ir tu tada galvoji, kad ji galbūt nėra pavojinga, nes jeigu ateitų tik tai vyras į namus, galbūt jau ir neįsileistum, bet matai šitą gražią moterį jauną ir tuomet galvoju, kad jie yra tiesiog jauna pora ir galbūt jiem tikrai reikia pagalbos ir kad jinai tiesiog prisidėjo irgi 100%, tai tikrai. Ar jinai būtų prisidėjus prieš su šitų žmogžudysčių, jeigu jinai nebūtų sutiko Saltono? Tikriausiai ne, nes jinai prieš tai neturėjo nei vieno teistumo ir galbūt jinai būtų susituokus su savo tuo sužadėtiniu ir galbūt būtų gyvenus su juo tą gyvenimą. Ar jis būtų tobulas irgi tikriausiai ne, bet jinai bent jau nebūtų buvus ta žudikė. Bet kadangi jinai susitikus su šiuo siaubingu asmeniu, jie tiesiog patapo mirtina kombinacija. Ir kadangi sakau, tie teismai buvo atskiri, tai pirmiausia buvo Debros teismas, jinai buvo pripažinta kalta, po to buvo pačio Altono teismas ir Debra, žinoma, buvo kaip liudininkė tenais. Ir iš tikrųjų, net kai jinai priejo prie to stendo, jinai net prisipažino, nuteigė, kad aš nužudžiau tą Marlene, aš viską padariau, jis nieko nepadarė, jis apskritai buvo tik tai net tam pačiam kambarį, kur aš buvau, ir kad aš už viską kalta. Ir jinai vis dar net teismo saliai vis bandė gint patį jį, ir kai jinai pasakė šitus žodžius, pats Altonas ir jai pritarė, teigė, ai, taip, aš net nebuvau tam kambarį, aš jūs neužmušiau ir viską suverti vienu žodžiu ant jos, bet žiūri, žinoma, juo nepatikėjo ir jie, ir Altonas irgi buvo pripažintas kaltu, ir jam irgi buvo paskirta mirties bausmė. Tuomet buvo Tony Storiai teismas, irgi buvo pripažinti abu kalti, ir irgi abiem buvo pareikšta mirties bausmė. Iš tikrųjų, kai pati Debra, kai jos buvo paklausta, kas nutiko šitai Storiai, merginai, jie teigė, kad aš nepažįstu šitos merginos ir man visai nesvarbu, kas jį nutiko. Kad jie visiškai nerodė jokio gailesčio ir visiškai nesigailėjo. Pats Altonas, jis buvo labiau ramesnis, tylesnis ir jis žiūrės nelabai norėjo kažką komentuoti, net kaip ir išeidu iš tų būtent teismo salės, net nenorėjo bendrauti su pačiais žurnalistais, jis juk eidavo tiesiai ir nieko nekomentuodavo niekam. Tuomet Indianui buvo teismas, irgi atskiri teismai dėl būtent pačios Tamikos nužudimo ir Ani užpuolimo. Ir žinoma, jiem irgi buvo paskelbta mirties bausmė. Tuomet buvo dar kiti teismai, bet galiausiai už visus šitus nusikaltimus, kuriuos jie įvykdė, visą laiką buvo verdiktas kalti. Ir galiausiai, pavyzdžiui, pats Altonas, jis gavo net 4 mirties bausmes. 2 Ohajo valstijoje, 1 Indianoje, 1 Illinois valstijoje. Ir taip pat jisai buvo vienintelis asmo, kuris buvo nuteistas 3 kartus skirtingose valstijose. Tuomet pati Debra įgavo 2 mirties bausmes Ohajo valstijoje, 1 mirties bausmę Indianos valstijoje ir tuomet dar kartelį į Ohajo valstijoje iki gyvos galvos. Vienu žodžiu, kad nesvarbu, jeigu ir viena mirties bausmė būtų nubraukta, kad vienu žodžiu jie vis tiek jau niekada gyvenime nebeišeitų į laisvę. Tuomet po teismų šiek tiek trumpai pakalbėjim, kas buvo pačiam kalėjime, taip pat Altonas, jis ne vieną kartą bandė aplikuoti, kad jam būtų mirties bausmės panaikintos, nežinot, ką jis teigė, kad jis atrado dievą pačiam kalėjime, kad jis jau pasikeitė kabutise, nors
Aš tai tikrai netikiu, kad jis pasikeitė, nes buvo nustatyta, kad jis yra sociopatas, narcisistas ir kad jisai tikrai nesigaili, bent jau kameros kiti asmenys teigia, kad jisai niekada, niekada nerodė visiškai jokių gailesčio, tiek patys tie saugos darbuotojai teigia, kad jis niekada nerodė jokių gailesčio, jis apskritai net teisme net neatsiprašė aukų, ką jau tu galėtum padaryti kaip minimaliausią, minimaliausią dalyką. Jis niekada to net nepadarė, net buvęs kalėjime, jis net niekada nebandė nei parašyti kažkokio laiško jiems ir atsiprašyti, nors tas atsiprašymas, žinoma, nieko nereikštų tai šeimai, bet bent jau, tiesiog visiškai nieko nedarė ir visiškai net nesigailėjo, bet jis kažkodėl norėjo, kad jam būtų panaikintos tos bausmės. Bet galiausiai tos bausmės niekur nedingo ir galiausiai 2002 metais, balandžio 26 dieną, Ohajo valstijoje, vis dėlto jam buvo įvykdyta mirties bausmė ir jam buvo suleista ta injekcija. Ir paskaitysiu būtent, koks buvo jo paskutinis valgymas, ką jis užsisakė paskutinį savo vakarienį. Tai jis užsisakė gerai iškeptą jautienos kepsnį su svogūnais, keptą vištieną, salotą su prancūzišku padažu, saldžiųjų bulvių pyragą su plakta grietinėlė, gruzintas bulvytės, lapinį kopūstą, svogūnų žiedus, kukurūzų duoną, brokolių sulydytus sūrius, sausainius, padažą greivį ir tada vyšninę Coca-Cola. Vienu žodžiu, kad kaip jam tiek tilpa, nežinau, bet čia buvo jo paskutinė vakarienė ir iš tikrųjų aukų artimųjų buvo tiek daug, kurie norėjo pamatyti, kaip jam būtent įvykdoma egzekucija, kad tam kambarėlį, kur tu gali žiūrėti viską, kad net nebuvo tiek daug vietos, kad buvo galiausiai pridėtos tos papildomos kėdės ir visi artimieji galėjo matyti, kad pagaliau jisai išeina iš šito gyvenimo ir pagaliau jisai neišeis tikrai į laisvę jau 100%. O pati Debra irgi vis bandė aplikuoti tuos visus dalykus, kad ji bandė kaltinti savo vaikystę, kad tai jinai buvo kaip ir nepasiturinti, dėl to tai pažeidė jos psichiką, nors daugybė asmenų yra nepasiturinčių ir jie neužaugo kažkokiais serijiniais žudikais ar apskritai blogais žmonėmis. Tuomet įteigė, kad pats Altonas ją kaip ir kiek vėliau jau kaip ir bus nevertė, kad jinai psichiškai nestabili, kad jinai turi žemą IQ ir tiesiog visais būdais bandė kaip ir tas mirties bausmės perversti iki gyvos galvos ir galiausiai jai iš tikrųjų pavyko. Tai buvo 2019 metais, kai galiausiai Indianos valstija atsiėmė būtent tą mirties bausmę, nes iš tikrųjų jie patikrino jau tą visą sveikatą tikriausiai psichinį ir jie nusprendė, kad vis dėlto jinai turi labai žemą IQ ir tiesiog jie negali dėl jos to žemo IQ įvykdyti jai mirties bausmės ir dėl to jie bus įkalinta iki gyvos galvos, bet jau be jokios galimybės išeiti anksčiau į laisvę, nors jie po to vis dar aplikavo ir teigė, kad jinai norėtų išeiti į laisvę, bet visą laiką tie būtent jos prašymai yra atmesti ir jinai irgi nerodė jokių gailesčių, net praėjus tiek daug metų, ji niekada neatsiprašė irgi šeimos artimųjų, niekada tam pačiam teismo salėje niekada irgi neatsiprašė, ji apskritai net savo tom kalinėjim, su kuriuo jinai irgi buvo, visą laiką, kai pasakojo tas istorijas, niekada nerodydavo jokių gailesčių ir apskritai paskaitysiu jos citatą, ką jinai netgi sakė apie Merlyn Waiters, jinai teigė, aš nužudžiau tą kalį ir man nerūpi, man tiesiog buvo labai linksma, kai aš tai dariau. Jo. Tai siaubingas, siaubingas asmuo jinai irgi taip pat. Ir jinai tikrai nusipelno būti iki gyvos galvos. Jeigu jinai nėra pakaltinama, jeigu jinai turi tą žemą IQ, tai žinoma, aš tikrai sutinku, kad jai neturėtų būti įvykdyta ta mirties bausmė, bet tikiuosi, kad jūs niekada, niekada nepaleis bent jau į laisvę. Nes jinai tiek daug blogio padarė ir jinai tikrai nusipelno niekada nepamatyti dienos šviesos daugiau. Taigi, vos per 50 dienų šita siaubinga pora įvykdė daug, daug, daug žmogžudysčių ir daug pagrobimų ir įsilaužimų ir visokių kitokių siaubingų dalykų. Tai dar kartelį tiesiog paskaitysiu visus vardus su metais, ką būtent jie nuskriaudė. Tai tarp aukų yra 9 metų Vernita Wheat, 7 metų Tamika Turks, 43 metų Marlene Waiters, 25 metų Donna Williams, 29 metų Virginia Temple, 9 metų Rochelle Temple, 15 metų Tony Storey ir 77 metų tas vyras. Siaubingi, siaubingi dalykai tiesiog nutiko, kai šita pora sutiko vienas kitą ir jie patapo tiesiog mirtina kombinacija. Tai parašykit savo nuomonės apačioj.
Ar jūs girdėjote apie šitą siaubingą serijinę žudikų porą? Ką jūs galvojat? Ar jūs galvojat, kad Debra nusipelnė vis dėlto mirties bausmės, ar vis dėlto ne? Tiesiog, jeigu kažkur suklydau, ar jeigu kažką praleidau svarbaus, tai parašykit viską taip pat irgi apačioj. Mano nuomonė, kaip jau minėjau prieš tai, gerai, kad jam buvo įvykdyta mirties bausmė, o Debrai, jeigu jinai kaip jie teigia, kad nėra pakaltinama, tai gerai, kad jinai bus iki gyvos galvos ir niekada neišeis, manau, su tuo tikrai sutinku. Tai visiems gražios dienos, nepamirškit paspausti like mygtukų, užsiprenumeruoti mano kanalą ir tuomet susitiksim kitą mano videoje. Bye!